Sveiki, tai pagaliau atėjo laikas išdegti mūsų koklius. Jau matėt, kaip jie daromi, dabar pamatysime, kaip jie yra degami. Čia mes turime nedidelę krosnelę, kurią anksčiau buvom pasidarę net, kad įtardautų mums kaip kelioninė krosnis, jinai yra mačius ne vieną Europos šalį. O dabar, kaip sakoma, jinai pradėjo trūkinėti, birėti, tai mes ją sumūrėm stacionariai, kad būtų vienoje vietoje, nebūtų kilnojama. Ir šitoj krosnį degam savo raugo keramiką, kurią mes dabar kaip tik ir pabandysim išdegti. Aš čia mažiukus pradėsiu, atnešiu kūdikį. Dabar, kai kraunam krosnį, visada galvojam apie liepsnos kelią. Nes galima krosnį prikrauti labai ankštai, kad netilptų, kad indai būtų viens prie kito, arba šiuo atveju kokliai. Bet mums reikia vis tik tai, kad laisvai pro juos galėtų praeiti liepsna. Ir tuomet dedam, palikdami šiek tiek tarpelius, poros pirštų pločio bent jau, kad liepsna laisvai cirkuliuotų. Nes kraunant malkinę krosnį, malkomis kūrenamą krosnį, kraunama visai kitaip negu pavyzdžiui, elektrinė mufelinė. Čia visą pilną reikia prikrauti, ne? Daugmaž. O kažkaip suguldyti yra svarbu, ar? Yra mūsų tikslas, kad tilptų kuo daugiau, bet tuo pačiu, kad neužsikimštų pati krosnis. Tai, pavyzdžiui, įsivaizduokite, jeigu dėtume šitai suvoštume, užkimštume skylės, kurios yra apačioje ir tada negalėtų liepsna praeiti. O dabar darom taip, kad ir koklis į koklį lenda, jie sutaupo vietą, bet iš tikrųjų tarpai yra tarp jų praeiti liepsnai. Nes jau kūrenimo metu mes matysim, kad liepsna praeina pro koklius kiaurai. Telpa maždaug koks 17 didelių ir 18 ar 19 mažesnių šitų kvadratinių. Maždaug kiekvieną kartą kažkiek gali skirtis, čia nededi žmogus visą laiką vienodai. Ir viskas? Taip. Ką, kaip ir užteks tada. Galim užbaigti. Dabar, kadangi mūsų durelės jau yra šiek tiek susidėvę ir nukentėję, tai mes užkimšim likusias angas moliu, kad kai kūrensim, krosnis neatšaltų per greitai, nes čia
susidaro papildomos angos orui tiek karštam išeiti, tiek šaltam įeiti pro plyšius. Tai mes turėtume to vengti. Ar padėti? Malkos keramikos degimui turi būti gerokai plonesnės negu paprastai krosnyje naudojant. Nes tokios, pavyzdžiui, būtų jau per storos ir jos ilgiau degtų, duotų trumpesnę liepsną, o mums reikia ilgą liepsną, greitas karščio atidavimas. Todėl darom plonesnės malkutės. Kiek daug reikia prikapoti šitą pečių? Malkų. Kiek daug malkų? Nu, tokių glebukų gal 3 reikia maždaug, gal 4, ką žinau. Šiaip tinka praktiškai beveik bet kokios malkos, svarbu, kad būtų sausos. Šiuo atveju mes naudojam beržines ir labai džiaugiamės šitom beržiniam malkom. Žodžiu, šitos malkos yra puikios beržinės, sausos, kaitrios, bet kaitrumas nėra pagrindinė savybė, kuri reikalinga šitokiai krosniai išdegti. Mums labai svarbu, kad malkos būtų sausos ir kad duotų ilgą liepsną medieną. Ir pavyzdžiui, šitaip suskaldytos plonais pagaliukais beržinės labai gerai. Bet pavyzdžiui, ąžuolinės jau nėra pats geriausias variantas. Nes ąžuolas, nors ir labai kaitrus, bet duoda trumpą liepsną. Tai šiuo atveju reiškia, kad jeigu mes kūrenam krosnį, tai kaista pakura, o per pačią krosnį liepsna praeina ne taip, kaip norėtųsi. Šiuo atveju spygliuočiai irgi labai gerai kūrent, nes, pavyzdžiui, pušis duoda irgi labai ilgą liepsną. O degant keramikos krosnį, mums tas yra svarbiausia, kad liepsna pasiektų dirbinius, juos įkaitintų ir kai jau įkaista dirbiniai, tada liepsna iškeliauja pro juos ir pro dūmtraukį į viršų, kiaurai. Ir būtent yra pagrindinis rodiklis, kad dirbiniai jau išdegę, tai yra tai, kad liepsna jau lenda pro kaminą. Kuriam krosnį pirmąją liepsną ir pradėsim šildyti viduje esančius koklius. Mes negalim kurti iš karto didelės ugnies ir pačioj krosnėje, nes molis yra toks jau, molio sudėty yra vandens ir jeigu mes užkaitinsim net ir sausą molį, jisai gali prie 400 laipsnių ne tai, kad įtrūkti, bet tiesiog susprogti į gabaliukus smulkius. Tai šiuo atveju mes kaitinam tolygiai, praktiškai prieš krosnį kūrenam, kai įsidegs kelios malkutės, tada jau mes drąsiau šiek tiek arčiau slinksim arčiau pačios krosnės.
Ir dabar praktiškai įvyks porą valandų, tai tik šildymas krosnies. Praktiškai viduje dirbiniai turi įkaisti. Jeigu pažiūrėtume jų spalvą, jie turėtų papilkėti ir tada jau galim drąsiau kelti. Bet tai čia palaipsnis procesas. Labai svarbu nepaskubėti, nepadaryti per didelės liepsnos, nes tada dirbiniai gali sutrūkti ir tada, kaip sakoma, aš kiekvieną kartą siūlau pagalvoti, kiek laiko užima vieno indo nulipdymas ir kaip mes taupydami laiką, kūrendami ir skubėdami, galim sugadinti šitą dalyką. Taip pat geriau valandą pridėti prie kūrenimo, o turėti sveikus indus išdirbtus. Dabar jau dega, kaip reikiant, žiūriu, Elena puikiai čia uždegė. Su vienu degtuku. Bet kadangi biskvitas, tai dabar reikia saugoti. Tai čia iš išorės dega.